Sveiki, šiais laikais kūčių vakarienė viena iš nedaugelio tautinių tradicijų, kurių laikosi kiekviena lietuvių šeima. Etnologo Liberto Klinkos nuomonė, šią dieną galima dirbti tik kelis darbus. Žvėjų leidžiama žuvų pasigauti kūčių stalui, o medžiotojų reikėtų išeiti iš namų su šautuvu, išsirinkti aukštą medį ir nusiskinti kokią šakelį. Pataikys, sieksis medžioklė visus metus. Jei ne, na patys suprantate, vadinasi, reikia ranką miklinti, akies tiklumą lavinti. Na, o šiandien kviečiu jūs pasivaikščioti po gražius Žemaitijos miškus, kartu su šio krašto medžiotojais. Šiandien atvykę į svečius būtent į platelių klubą, į karališką medžioklę. Turim garbės pamedžioti tokioje medžioklėje. Čia yra rajoninė būtent medžioklė. Visų pirma, kaip kalbėjo medžioklės vadovas, mūsų tikslas yra medžioklės būtent saugumas. Jeigu žiūrint į ankstesnius įvykius, kai atsitinka nelaimės medžioklės metu, ypatingai turim žiūrėti tą aspektą, išlaikyti būtent šūvio kampus, matyti tiksliai atbėgantį žvėrį, nedaryti netaisyklingo šūvio. Šūvis turi būti konkretus, išlaikant šūvio kampą, apsaugojant greta stovinti medžiotoje nuo nelaimių. Kiekvienas turime, kaip atvykome su sėkme į medžioklę, taip ir išvykti iš jos. Dėl to turim prieš kiekvieną šūvį ypatingai įsitikinti, ar jį verta daryti, ar neverta. Jeigu žvėris per greitai bėga, ar tai, kas svarbiausia žiūrėti, tai yra proga,
galiu sušauti, galiu sumedžioti, man pasisekė. Nėra progos tikslų šūvį padaryti, tai iš vis geriau jo nedaryti to šūvio. Tai ką, šiandien iš tikrųjų pasisekė mums, sakykime, oro sąlygos ganėtinai geros, sniegas, matomumas, matom kolegas, aiškiai, ryškiai, visi su ryškia spalviam kepurim. Tai manau, kad pradžia medžioklė, pirmasis varimas mums ganėtinai pavyks, gal ir sulauksim kokio žvėrelio. Iš tikrųjų baigėsi pirmas varimas, girdėjom trejetą šūvių. Iš tikrųjų, ką norėčiau pagirti medžioklės organizatorius, tai yra medžioklės vadovą, kad iš tikrųjų matosi, kad prieš medžioklę yra pilnai pasiruošta. Būtent, kai įsitraukėm medžioklės stovėjimo vietos numerį, kai konkrečiai su tuo numeriu randame pažymėtą vatą tai ant medžio, būtent man šiandien pasisekė 19 numeris ir aš atėjau konkrečiai pastatytas į vietą, kur yra ta ženklas 19. Tai matosi, kai iš tikro vadovas rūpinasi medžioklės eiga, kad kiekvienas žinotų tiksliai, kur jam priskirta vieta, kad įvyktų kuo saugesnė medžioklė. Pasiimkite savo kavos. Dabar su kortele Viada Plus, kas septinta kava nemokamai, didžiausiame degalinių tinkle. Viada apsimoka sustoti. Поварим пориз. Lauksim varimo pradžios ir reiks gan ilgokai palaukti, kol priartės varovai, tai lauksim. Šiandien parodomoji medžioklė vyksta medžioklės plotų plateliai klubo medžioklės plotų vienetė. Šiaip esam patenkinti savo plotais, gana turtingi medžiojamosios faunos. Mūsų medžioklės plotai patenka į Žemaitijos nacionalinių parko teritoriją, beveik visa dalis mūsų medžioklės plotų. Tai paskutiniais metais pradėjo šiek tiek keistis miškingumas, miško tvarkymo įmonės kerta biokūrą, šiek tiek retėja miškai, mažėja tų tokių, kur žvėris galėtų pasislėpti, nes nacionalinio parko teritorijoje nėra leidžiama plinai kirsti ir atsodinti miško
jaunolynų. O kaip žinome, tokie miškai yra pačios palankiausios sąlygos gausėti gyvūnų populiacijai. Tačiau stengiamės protingai medžioti, nevarome visų kvartalų iš eilės, duodam gyvūnams teisę išgyventi, išeiti sveikiems. Yra sakoma, kad gyvūnai per kūčias pradeda kalbėtis. Nuo senų laikų kalbuojau jaunas ir iki pačių dienų galvoju, kad taip ir yra iš tikrųjų. Nes tie gyvūnai kalbas ne tik per kūčias, bet esu girdėjęs, kaip bebrai susikalba vienas tarpusavį tokiu inkštimu. Šernai irgi kruksi vienas su kitu. Kiek visi gyvūnai turi savo kalbą. Tai aš įsivaizduoju ir manau, kad iš tikrųjų ir tikiu, kad per tas kūčias yra kažkokie dedas neįprasti dalykai ir tas gyvūnų tie pokalbiai iš tikrųjų vyksta. Tai tiek, aš taip įsivaizduoju ir tikiu tuo dalyku. Nesulauksim. Varimėlis baigės, paskutinis varimas,
beržorinės miškas. Matysim, porą šūvių buvo. Koks tas laimikis. Bebrus keturis matė. Reikiai, paim. Neturėjom su kuo. Kas pus minutės iš urvų. Vienas, antras, ežeras. Aš nebejau į priekį, atsistojau. Tas terno numonis parbėga. Nu, į parlė neįžiūri parbą, kolegai parbą, ar pripats gautų nematė, ne. Ant jį beškai perkėlį, nu, šaut, ne šaut, bet toks jauniklių. Bet, na, tai galvos tą šulį, tas antorinas. Visus medžiotojus, prašau pagerbti žvėris, ryto šernas. Vienas medžiotojas, kuris sumedžiojo du šernus, nu, kaip vienas buvo šiek tiek su varovų ir šunų pagalba. Bet svarbu, kad mes jo sužeisto nepalikom, suradom ir jisai yra čia su mumis. Todėl medžioklės karalių norim paskelbti Tadą Andriušką. Padėkoti visiems už dalyvavimą. Prieš einant pasistiprinti, norim apdovanoti kiekvieną dalyvavusi medžioklėje medžiotoje. Tai šiokie tokie prizukai. Linkiu visiems Lietuvos medžiotojams gerbti žvėrį. Na ir visiems sveikatus. Linkiu visiems tiklių šūvių, ramybės, aišku, tokią dieną, susikaupimo. Galbūt tie stebuklai ir vyksta, bet juos pamatyti vis dėlto reikia išeiti į mišką. Taip pat linkiu gal vienas iki nueiti ir be ginklų ir paklausyti gyvūnėlių kalbančių. Sėkmės ir tiklių šūvių. Nu ir ką dar norėčiau medžiotojams prieš kalėdas? Ir
kūčių vakarį pačneitį mišką, nes žvėris susirenka irgi švestų kūčių. Ir sakom, geriau jų netrukdyti, nekliudyti, tegu jie ten ir švenčia. Nemedžiokim, duokim jiems šventę, ramybę. Ir linkiu ateinantis metais medžiotojam taiklių šūjų. Sakoma, kad šios dienos papročiai vienyje tautą. Todėl susėdę prie kūčių stalo, mintise susitaikykime, padėkokime, atsiprašykime. Labai svarbu prisiminti protėvius ir juos pagerbti. Toro rago kolektyvas dėkoja, kad esate, kad žiūrite. Ramių jums kūčių, na, o kalėdų rytas tegul bus baltas ir jaukus.